Mano vaikystės kasetė MTV Hits Euro Top 20 volume 29 ir be abejo Honorable Mentions M People's Catman John Scooter ir ši kasetė išskirtinė su žinute iš praeities nuo Renatos ir Vidos 15 gimtadienio proga. Šie MTV muzikos rinkiniai buvo išleisti stebėtinai tik Lietuvoje AT Records, kurie šifruojasi Raven Techno įrašai ir jų galimai piratinė leidyba iš laukinių 1994 metų. Tad ir prisiminkim, Sin Bip Sebastian, gabalas Shut Up. Shut up.